savo pastabas ir, kaip pats sakė, beveik naktį nemiegojo per visą pasaulio čempionatą. Giedrius Staniulis, naujasis Mažeikių klubo centras, puikus pirkinys Mažeikių komandai. Čia kamuolys ir nepataiko iš po krepšio Paliukėnas, dar praėjusį sezoną vilkėjęs Utenos komandos aprangą, vienas geriausiai besiginančių lygos krepšininkų ir dabar uteniškių pozicinė ataka. Skučas, Sederevičius, du svarbesni žaidėjai, kurie liko iš praėjusio sezono. Čia metimas iš toli ir nepataiko Ryanas Tayloras, kas komandoms nepavyko pelnyti taškų. Gali būti, kad šioks toks jauduliukas lieks abiejų komandų žaidėjų. Vis dėlto pirmosios sezono rungtynės. Paliukėnas su kamuoliu. Chauncey Collinsas, buvęs Kėdainių Nevėžio Alytaus Dzūkijos žaidėjas. Paliukėnas vėl panyra pro krepšiu ir jo prasiveržimas. Paliukėnas tikrai anksčiau buvo gynybinio plano žaidėjas, bet ir puolime patobulėjo, ištobulino prasiveržimą ir štai praėjęs sezonas buvo jam tikrai labai sėkmingas. Tai mano vienas žaidėjų, kuris tikrai gali nuimti kažkiek nuo Vaido Kariniausko netekties. Jisai gali, taikus tritaškis metimas. Jis tikrai gali. Trejus Aivį pataiko iš toli ir 3-2 priekė šeimininkai. Tai jisai tas žaidėjas, kuris tikrai nuims naštą, kol nesuras naujo žaidėjo Mažeikių komanda. Ir matome, kol kas buvo įžaidinėję kamuolį Paliukėnas. Tai Chauncey Collinsas buvo paslinkęs į antrojo numerio poziciją. Žaidimas koja. Andris Misteris bandė atlikti perdavimą. Legionierius iš Latvijos snaiperis, čia Remigijus Milašius, Lietuvos krepšinio lygos prezidentas, stebi šias rungtynes. Čia Kajus Brunkė šmekštelėjo jūsų ekranuose, persikėlės iš elitinės Vokietijos lygos Bairoito komandos. Koks aktyvus Paliukėnas, žaidžia vienas prieš vieną, įveikia Brėjaus Aivį gynybą. Matyt, Marijaus Kiltinavičiaus nurodymas žaisti labai aštriai puolime Paliukėnui. Tai sakau, dar kartą, tai žaidėjas, kuris jeigu duos dar ir puolime daug naudos, tai vienas iš tų žaidėjų, kurie treneriai tiesiog svajoja turėti komandoje. Taip, dar aišku, reikėtų kiek pagerinti tritaškių metimą. Liulis perdavimas atgal iš toli ir nepataiko Andris Misteris, kuris turi labai smagią rankelę. Ir čia uteniškių atsakymas. Skersas netikslus perdavimas, klysta Ivanas Avranešas, o čia Artūras Jomantas, 38 metų veteranas, čia ir Tautas Matulis, naujasis Utenos klubo direktorius, šalia ir komandos vadovas Eimantas Kersis. 4-3 priekyje Mažeikių Basket Delamaut ir Oliveris Kostičius. Didžiąją karjeros dalį buvo asistentas, kai tapdavo vyriausiojų trenerių, nieko nėra nuveikęs per visą karjerą. Kaip manai, jis turi potencialo tapti gerų vyriausiojų trenerių? Labai sunku spręsti, nes kaip asistentas, manau, kad yra tikrai labai geras ir išmano savo darbą ir gali padėti treneriui reaguoti kiekvieną smulkmeną. Taip, bet yra didelis skirtumas būti asistentu ir vyriausiųjų trenerių. Daugybė aukšto lygio specialistų, kai tapdavo vyriausiais treneriais, pereidavo iš asistentų, taip ir nieko doro nenuveikdavo. Aišku, yra ir daug išimčių. Čia Mažeikių ekipos pozicinė ataka. Kajus Briunkė meta iš toli. Netaiklus metimas. Gana padrika buvo Mažeikiškių ataka. Skučas. Nėra stiprybė jo žaidimas nugarai krepšį, tiesiog per jėgą gali nusistumti. Dar daro, apstuldo Kajų Briunkė ir Vranešio 2 taškai. (5-4). Taip, Paliukėnas iš žaidėjo ir vėl veržėsi. Bandė veržtis Paliukėnas beveik kiekvienoje atakoje. Bando žaisti vienas prieš vieną, to toli gražu nebuvo, kai jis, tarkim, atstovavo Utenos ekipai.
žaisdavo kaip atakuojantysis gynėjas, puolime tikrai nebuvo pagrindinis žmogus. Ir šalia manęs Šarūnas Vasiliauskas. Skučas niekas netrukdo ir Lankas įtraukė kamuolį. Skučas labai prastai metė tritaškius praėjusį sezoną. Chauncey Collinsas iš labai toli meta Collinsas, gal šiek tiek ir piknaudžiauja. Šiaip tikrai labai įdomi dvikova bus tarp Collinso ir Skučių Smito. Taip ir Pranešas pataiso kamuolį. Labai mobilus vidurio puolėjas. Šarūnas Beniušis gal lėtesnis, gal turi daugiau fizinės jėgos, o dabar pirmoji vandens pertraukėlė Utenos arenoje. Marius Kiltinavičius tikrai gana greitai paprašė minutės pertraukėlės. Pažiūrėsime, ar ji išeis į naudą. 9-4 pirmauja Utenos krepšininkai, kurie geriau pradėjo šį mačą. Ir dabar kamuolį į žaidimą grąžins Chauncey Collinsas, žaisdamas BCF LKL. Yra ir metęs 37 taškus, nekartą buvo pripažintas mėnesio naudingiausių žaidėjų. Individualiai labai stiprus krepšininkas, tiesa, gana mažo ūgio ir susikeitimuose kyla problemų, netgi ginantis vienas prieš vieną, prieš atletiškesnius, aukštesnius oponentus. Dar kartą teks grąžinti kamuolį iš galinės linijos. Andris Misteris dabar tą padarys. Praėjusį sezoną žaidė Rumunijos lygoje ir ten tritaškius metė 40% taiklumu. Ir toliau Paliukėnas į žaidėjo pozicijoje. Žaidžia prieš buvusią komandą, tikrai nerės iš Paliukėnas. Na, viską darė gerai, dabar ir Fortuna atsuko nugarą šiam gynėjui. Bandė išmušti kamuolį, na, didžiulį intensyvumą demonstruoja Paliukėnas tiek puolime, tiek gynyboje. Ta porą kartų prametė iš beveik idealios padėties. Labai gaila, kad nesukrenta tokie metimai, nes tikrai rodo savo tą valią tokią, nori kažką padaryti, bet kol kas nesukrenta tie metimai. Duras Jomantas kol kas viską stebi iš šalies. Taip, klubo sporto direktorius ir aišku dar tikisi ir padėti komandai būdamas aikštėje. Kiek sunerimęs Marius Kiltinavičius, mačas prasidėjo ne taip, kaip jis tikėjosi. Čia reikia pavalyti aikštę ir pagalba atėjo Danielis Dolinsas. Matome, koks darbštus Suomis yra ir treniruotėse darbštus ir padeda berniukams pavalyti aikštę. Pozicinė Teniškio ataka. Gražus perdavimas ir taiklus metimas iš vidutinio nuotolio. Ivanas Pranešas, kroatas, tikrai labai gerai žaidė kontrolinėse rungtynėse. Manau, didelis Utenos klubo laimėjimas, kad pavyko prisivilioti šį vidurio puolėją. Dolinsas pro šalį. Suomis gali išplėsti aikštę, mėgsta atakuoti iš tolimojo nuotolio. Chauncey Collinsas. Skučas pasirengęs ateiti į pagalbą, ojojoj, kokie nesėkmės suklupo ten Pranešas ir tokio iš dalies pasinaudoja svečiai. Dolinsas. Na čia už tritaškio linijos užkliuvo Pranešas, kam nepasitaiko. Tikrai labai Utena įdomiai naudoja gynybą nuo pat pirmųjų rungtynių, jie stumia viską į galinę
ir taip atiduodami savo metimus kažkiek didesniems žmonėms. Nuo jų atsitraukia, bet manau, kad prie Staniulio gali tokią daryti, bet Dolensas jisai, manau, sezono eigoje nebebus toksai lengvas taikinys. Kajus Brionkė taikliai meta, tikrai nemažai yra pataikančių iš toli krepšininkų Mažeikiškių gretose. Labai talentingas vokietis, porą sezonų yra žaidęs vasaros lygoje ir Vilniuje, Kėdainiuose taip pat. Taiklus tritaškis metimas, Aivi 14-9. Brėjus Aivi iš Lenkijos lygos, iš Lupsko komandos persikėlė. Žaidęs Makedonijoje, Lenkijoje demonstravo labai gerą statistiką, fiziškai stiprus, labai veržlus žaidėjas. Kaip netaip išsaugo kamuolį svečiai. Labai daug pastangų deda Martynas Paliukėnas. Aišku, reikia ir jam atsikvėpti, nors atrodo tai beveik geležinis žmogus, pasižymintis didelę ištvermę. 14-5, dar viena vandens pertraukėlė Utenoje. Penkių taškų skirtumas, 14-9. Toks yra rezultatas, komandinė statistika jūsų ekranuose. Vieną iš 5 tritaškių pataikė svečiai. Dažnai atakuoja iš toli ir jie dabar pabandys sumažinti atsilikimą. Labai įdomi buvo tikrai Skučio Smito gynyba prieš Paliukėną. Tikrai labai turi aktyves rankas, greitas rankas. Tai būnant netikrų žaidėjų labai sunku prieš tokius žmonės žaisti. Ir čia Chauncey Collinsas širkščiai suklydo, grąžindamas kamuolį iš galinės linijos. Pražanga Skučį Smitą. Jis tikrai individualiai yra labai stiprus žaidėjas. Iš Lenkijos, iš Liublino komandos atvyko į Uteną, žaidęs Australijos, žaidė bei G lygoje, Graikijoje, Serbijoje. Ir pataiko ir gali prasiveržti, universalus gynėjas. Ir kiek teko girdėti, labai geras komandos draugas. Negaili patarimų, visada patars, visada kažką padės, kiek įmanoma. Tai tokie žaidėjai labai mylimi yra. Taip, dabar Utenos komanda atidžiau renkasi legionierius, atsižvelgia ir charakterio savybės. Prisimename tokių istorijų. Legionieriai parduotuvėse vyną gerdavo, visko būdavo čia Utenoje. Manau, kad tiesiog mokosi iš savo klaidų. Perdavimas į kraštą ir nepataiko misteris. Ir čia Šauliui fiksuojama pražanga, atsidūrė prieš daug aukštesnį, galingesnį Dolensą. Šaulys praėjusį sezoną praleido Pasvalio ekipoje. Čia Oliveris Kostičius, 50-metis strategas. Labai įdomu, kaip jam seksis, vis tiek jisai buvo visą vasarą asistentas ir reikia greitų. Taip, taip. Čia nuo žemės galėjo Kajus Briunkė atlikti perdavimą. Priverstinis Keilebo Hafmano metimas, kuris neseniai pasirodė aikštėje. Tai čia Keilebas Hafmanas. Keitimas, Giedrius Staniulis grįžta aikštė ir Šarūnas Beniušis pirmą kartą kyla nuo suolo.
šitas epizodas. Tolinso pražanga 16-9. Beniušis su kamuoliu, visai kitokio tipo vidurio puolėjas nei Ivanas Branišas. Tai toks išradingas perdavimas atgal ir 3 taškai. Ernestas Sederevičius, kaip minėjau. Jis ir Skučas liko Utenos komandai iš svarbesnių krepšininkų po praėjusio sezono. Sezono pabaiga jam buvo gana sėkminga. Hafmanas suklupo. Nu, ten Šaulys galėjo aktyviau, galėjo griūti ant kamulio. Šaulys. Bet vis tiek dabar su kamulio yra aikštėje šeimininkai. Ir toks prasiveržimas, kaip peilis sviesta. Raiko gynyba Gučis Smitas. 21-9. Visiškas Utenos Uniklub Kazino komandos dominavimas. Kol kas matome, kad tikrai trūksta organizacijos Mažeikių komandai, nes yra metikų, yra gerų centrų, bet reikia, kad viskas būtų sustiguota. Kolinso puikus perdavimas Staniuliu ir 2+1. Tai visiškai pritariu tau, būt prastas žaidimo organizavimas. Chauncey Collinsas yra daugiau siautulys, sakyčiau, kombo gynėjas, daugiau pažiūri, kaip pačiam pelnyti taškus ir daugiausia tų rezultatyvių perdavimų susirenka, kai pritraukia prie savęs du žmonės verždamasis. Ypač labai prie aktyvios gynybos tai pasimato, nes tada reikia tikro to rungtynių organizatoriaus. Prameta baudą Staniulis, žinome, tai yra jo Achilo kulnas. Na, gal šį sezoną geriau mes baudas Giedrius. Kovotų kamuolių statistika 9-5, Uteniškių naudai. Šaulys. Vienas komandos snaiperių, Valinskas, persikėlęs iš Kėdainių. Jo brolis atstovauja Panevėžio 7bet Lietkabelį ir Valinskas aktyviais veiksmais priverčia prasižengti Keilebą Hafmaną. Tikrai įdomi dvikova tarp Staniulio ir Beniušio, nes pernai metais tai komandos draugai buvo komandos draugai, viens apie kitą turbūt viską žino. Tai koks puikus perdavimas Sederevičiui ir nesugadina šios atakos Ernestas. Šaulys taikliai. 24-asis jau aikštės šeimininkų taškas. Ir ekipa skyrė 13 taškų. Ties klaidos riba žaidė mažeikiškiai. Eldas Šaulys čia. Keitimas ir štai taip, Jonas Zakas jau pirmajame kėlinyje pasirodo ant parketo. Žinau, kad per pastaruosius metus, porą metų didelę pažangą padarė šis gynėjas ir pasikvietė ir sudarė su jo sutartį Uniklub Kazino Juventus. Kus perdavimas vėluoja, Marius Valinskas paleidžia Keilebą Hafmaną. 24-13. Valinskas diriguoja Uteniškių puolimui. Laisvas išmetė tritaškį, atrodo, Liukėnas lindo per apačią iš užtvaros. Čia ir yra rizika, taip vadinama rizika, pačią pirmą sekundę atakos eiti per apačią ir leisti bandyti, rizikuoti, mesti. Taip, nes Valinskas Namarį nėra jau toks prastas metikas. Tai dviguba gynyba prieš Kajų Brunkį. Gražiai suvaikšto kamuolys, Paliukėnas ne snaiperis, meta pro šalį, kad ir būdamas visiškai laisvas. Tokia užtvara ir Paliukėnas. Labai tvirta, kokybiška Beniušio užtvara ir Paliukėnas lysdamas iš užtvaros stumtelėjo varžovų centrą. Pražanga. Martynas dažniausiai iš savo didelio noro gauna tokias pražangas, nes nori pasitaisyti iš praeitos atakos ėjimą per apačią, norėjo dabar būti aktyvesnis ir Beniušio gera užtvara ir užkliuvo. Taip, ir Beniušis prie baudų metimų linijos. Tikrai yra daug geresnis baudų metikas nei Giedrius Staniulis, kurį ir traumos kankino praėjusį sezoną. Titas Didžgalvis, jaunasis Uteniškis, kol kas nepakilo nuo atsarginių žaidėjų suolo. Vienintelis Utenos komandoje. Taiklus metimas. 3 jaunus žaidėjus turi ir Mažeikių komanda.
vietinius krepšininkus, kurie sėdi ant suolo. Čia ir yra Oliverio Kostičiaus toksai grožis, kad jisai naudoja labai daug ir didelę rotaciją, duoda visiems pasireikšti. Hafmanas pranėrė po krepšiu, tačiau prameta. Tikrai nemažai nepataikoma Žeigių komandos žaidėjai. Tikrai gerų situacijų pirmajame kėlinyje. Nespėjus įvaryti per 8. Taip rodo teisėjams, kad buvo pažeista 8 sekundžių taisyklė. Lieka 34 sekundės iki pirmojo kėlinio pabaigos ir vienos ekipa yra pelniusi net dvigubai daugiau taškų už varžovus. Aišku, milžiniškas praradimas, Kariniausko netektis prieš pat sezoną. Ir tai, aišku, susilpnino Mažeikio komandą, kuri dar ieško kito žaidėjo. Ir, na, aišku, tikisi, kad ir padės Tadas Pažėra, bet jis visai neseniai prisijungė prie Basket Delamout ir kol kas sėdint atsarginių žaidėjų solo. Turbūt pati nepalankiausia žaidėjo prisijungimas, būnant į žaidėjų prisijungti į naują komandą. Taip, Collinsas aukšto pick and rollą bandė žaisti Mažeikiškiai, dar vienas Staniulio bandymas statyti užtvarą. 2 prieš 2 Giedrius Staniulis, puikiai verpstė ir atrodo išsprūdo, kamuolys susprūdo nuo rankos. Silpnąją kairę ranką metė, kiek iš po krepšio prametė Mažeikių krepšininkai per pirmąjį kėlinį, 4-5 kartus. Būtent tie 4-5 pramesti tokie labai lengvi taškai, būtų rezultatas visai kitas. Kiek netikslus Skučio perdavimas. Nepagavo kamuolio Šarūnas Beniušis, kuris tai neblogai atsidenginėjo baudos aikštelėje. Beveik 6 sekundės lieka iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Collinsas prašoko, Valinskas gynyboje. Kajus Brionkė meta ir sutrukdė jam Ryanas Tayloras. Kągi, po pirmųjų 10 minučių įtikinama Uniclub Casino Juventus persvara 26-13. Geriausią metimą. Geriausias kėlinio žaidėjas, Kratas Ivanas Branišas, 6 taškai, 3 atkovoti kamuoliai. Taip, Mažeikiai sutinku ir perskuba ir prastai gana būna žaidžiamas kamuolys. Kartais kai kurie piknaudžiauja individualiais veiksmais. Beniušio užtvarą Valinskoj, pakyla Šaulys. Neprašoka Hafmanas gynyboje. Dar viena užtvara. Staniulio stepautas. Ir čia Kajus Brionkė ginasi ištiestomis kojomis, pro į kiaurą eina varžovas. Toks vaizdas, kad kol kas Mažeikiai neatranda ir gynyboje savęs, nes yra kažkoks pasiklydimas. Vieną ataką Collinsas stumia į galinę, kitą ataką jis eina iš paskos, tai čia nežinau, kol kas dar neranda to ryšio ir centrai su žaidėjais. Ryanas Tayloras prie baudų metimų linijos. Pernai žaidė elitinė Vokietijos lygoje ir Hamburgo komandoje. Universalus krepšininkas gali žaisti antru, trečiu numerį, žodžiu, per kelias pozicijas. Tiniavo ir G lygoje, Graikijoje, Naujoje Zelandijoje, Italijoje, Vokietijoje, daug šalių apkeliavo ir patyrė žaidėjas. Ir pernai metais labai gerą turėjo tritaškių pataikymą, 50%. Tai labai įdomu bus matyti, ar jisai yra sniperis, ar jisai yra tiesiog spot-up, taip sakant, iš vietos metikas. Labai gerai pasiruošė rungtynėm Šarūnai. Reikia mokintis iš geriausių. Šaunuolis, jeigu taip toliau ruošės, tai tikrai reikės pakelti algą, pakalbėti su lygos vadovais. 28-13, iš esmės situacija aikštėje nesikeičia. Tai čia Beniušis užgriuvo ant varžovo, Keilebo Hafmano ir amerikietis prie baudų metimų linijos. Bas Hafmanas baigė NCAA Luzianos universitetą. Vyko žaisti Europą, NCAA blizgėjo 16,5 taško.
Darius Pakamanis, garsus lygos žaidėjas, yra Ariaus Kiltinavičiaus asistė. O, kokie žmonės. Vaidas Kariniauskas. Gal vis dėlto išbėgs į aikštelę, jeigu labai nesiseks Mažeikio komandai. Kaip matome, sėdi už Mažeikio suolelio. Tai manau, kad kažkokius patarimus bando Kiltinavičiui perduoti. Taip, gal duoda patarimų Mariui Kiltinavičiui, gal duos per ilgą pertrauką. Neseniai taip pasirašė kontraktą su Vilniaus Vulfs komanda ir sužaidė puikias debiutinės rungtynes prieš Šiaulių klubą. Vaidas Kariniauskas. Šiaulys. 8-14. Iš toli ir nepataiko Brejus Aivį. Hafmanas. Kolinsui. Priejo Marius Valinskas. Staniulio užtvara, vėl bandė pažaisti iš pick and rollo situacijos. Briunkė gerai juda gynyboje šeimininkai ir Briunkė meta per varžovo rankas. Jau kamuolį atkovoja Mažeikiškiai. Dar vienas jų bandymas sumažinti atsilikimą. Kolinsas iš labai toli, iš pilno šuolio meta. Tęsia ataką Žikiškiai, perdavimas po krepšių Staniuliui. Ir čia nepavyko vėl nusimti kamuolio po savąją lentą. Teniškiams idealus Briunkės perdavimas savo vidurio puolėjui. Šiaulys perdavimas pro nugarą Skučiui. Gersas perdavimas. Labai gerai Dolinso pagalba. Ginantis prieš varžovų derinį 2-2. Greita kontrataka, kurios smaigalyje Giedrius Staniulis. Skirtumas mažėja iki 10 taškų ir varžovų spurtą bandys nutraukti Oliveris Kostičius, kuris kviečia savo auklėtinius pasitarti. Rezultatyviausi abiejų komandų žaidėjų su ekranuose. Nėra ryškaus puolimo lyderio nei vienoje, nei kitoje ekipoje. Taip, kol kas nėra išsiskiriančio, bet visi apylygiai. Ką noriu atkreipti dėmesį į Oliverio Kostičiaus, jisai labai didelę dalį skiria skautingui, taip vadinamai analizai. Ir matome, kad Mažeikiai labai kol kas stringa ir meta labai nepatogius metimus, yra išmušti iš savo vėžių. Tai manau, kad čia labai didelis darbas atliktas trenerių. Taip, 28-18, skirtumas šiek tiek sumažėjo. Valinskas, Dolinsas atsitraukė, gal be reikalo, bet to nepasinaudoja vienos komandos gynėjas. Kolinsas labai dažnai būna su kamuoliu, perdavimas Staniuliui, ateina pagalba. Labai gerai suvaikšto kamuolys, o Kolinsas dabar nesiryžo mesti, nors turėjo progą. Prieš 2, Staniulis taškai. Gražus 2-2 aikštės krašte. Čia va ir buvo ta kantrybė, kuri išvedė iki pačio geriausio metimo. Jau galėjo mesti, bet perdavė tikrai labai gerą perdavimą. Kučas meta Dievo į langus, nors niekas jo nedengia. Ir po truputį artėja prie varžovo Mažeikiškiai. Matome, kaip sunkiai kvėpuoja
Žygimantas Kučas ir galbūt tai mato. Oliveris Kostičius leidžia atsikvėpti Utenos klubo sunkiajam puolėjui. 3 minutės prabėgo antrajame kėlinyje. Kaip matome, Mažeikose labai visi keičiasi žaidėjo pozicijoje, nes tikrai jiem trūksta. Ir tas pats Hoffmanas ir Collinsas negali visas rungtynės žaisti žaidėjų. Collinsas dabar kliūna už linijas ir praranda kamuolį Evaldas Šaulys. Vidas Gedvilas stabdo šitas rungtynės. Vidas Gedvilas, arbitras teisėjavęs pasaulio čempionate. Artūras Jomantas, ironiška šypsenėlė, aišku, duoda daug patarimų žaidėjams, sukaupęs milžinišką patirtį. Čia ir Utenos klubo vadovai Matulis ir Skersis. Tada aukštus tikslus kelia uteniškiai, na ir šį sezoną pabandys prasibrauti į pirmąjį ketvirtą. Ivanas Varanešas grįžta, keičia Šarūną Beniušį, sėda suolo ir Ryanas Tayloras. Tikrai nemaža rotacija vyksta Utenos komandoje, turi žaidėjų, bando išnaudoti ir jaunus lietuvius, ir visus užsieniečius, tai tikrai labai įdomu. Taip, Kostičius, matyt, stengiasi palaikyti savo žaidėjų šviežumą, energiją ir dėl to dažnai keičia krepšininkus, dažnai jos rotuoja. Vėlgi, jisai žino, ką Mažeikiai turi, žino trumpą suolelį ir bando tai išnaudoti savo energiją, kad turėtų vis tiek rungtynės vyksta pirmoji pusė, jos nenusprendžia nugalėtojo. Tai svarbiausia dalis bus antra rungtynių dalis. Tai manau, kad Utena tada ir bandys atsiplėšti nuo varžovų. Collinsas Hoffmanui atiduoda kamuolį. Staniulio užtvara. Collinsas. Vėl ateina Staniulis. Tikrai gerai ginasi uteniškiai. Briunkė pataiko vokietis ir skirtumas tarp komandų lieka tik 5 taškeliai. Pirmajame kėlinyje žiauriai nekrito tolimi metimai Mažeikiškiams, tai krepšys atsirištų, aišku, tai jų gyvenimas palengvėtų. Collinsas kaip prastai ginasi. Gal kiek per arti prie varžovo, paleidžia į stiprią ranką. Skučis Smitas tik pakilęs nuo suolelio, tai tikrai energijos pilnas, o Collinsas žaidžia jau kurį laiką, tai manau, kad jį ir bandys atakuoti. Dar kartą tai ir vėl. Šansi Collinsui. Turbūt pinigus moka už puolimą, ne už gynybą, mėgsta pailsėti gynyboje šis amerikietis. Čia nieko nesusiję su ūgiu, čia tiesiog kvapo pritrūksta pastangų ir per daug ištiestomis kojomis ginasi Šansi Collinsas. Manau, kad dabar dar keletą atakų bandys jį užatakuoti ir greitajame puolime išnaudoti tą jo nuovargį. Staniulio užtvara, Collinsas šveičia tritaškį. Collinsas pamuša kamuolį Hoffmanui. Hoffmanas, puikus perdavimas Staniuliui, dar 2 Giedriaus taškai. Staniulis turi labai gerą jutimą. Jis žino, kada nusileisti, kada kur iškirsti. Tai su tokiu centru tikrai labai gerai žaisti žaidėjams. Toks perdavimas. Ir taškų nėra, bet yra pražanga. Trečią kartą iš eilės buvo atakuojamas Čiaunci. Tai gal dabar, manau, reaguos Marius Kiltinavičius, jau anksčiau gal galėjo reaguoti. Taip ir yra. Gal šiek tiek perlaktas buvo Collinsas, labai daug laiko praleidžia aikštėje. Ir tai tiesiog siaučia. Kartais priima ne pačius teisingiausius sprendimus. Tinas Paliukėnas kyla nuo suolo ir jis dabar turbūt atliks į žaidėjo pareigas, nors yra labiau atakuojantis gynėjas. Kol kas Tado Pažėros nebando Marius Kiltinavičius, nes galbūt dar reikia laiko šiam žaidėjui. 32-25. Toks yra rezultatas. Ir Skučis Smitas prie baudų metimų linijos. Taip, Tadas Pažėra pakeitė šukuoseną, pakeitęs įvaizdį.
Kitas prameta antrąją baudą, nes Sedirevičius kojas, atrodo, kamuolys paliko aikštę. Padeda komandos draugai atsikelti Dolensui. Kaip labai dažnai valoma aikštė. Šį kartą Dolensas neima šepečio į rankas, gal nusprendė taupyti jėgas, kad nepritrūktų iki rungtynių pabaigos. Ne kartą jau griuvinėjo krepšininkai. Čia prakaitas, Dolensas nugriuvo ir kaip pavalyti tą plotą. Neramus Marius Kiltinavičius. Tai čia Chauncey Collinsas ir Artūras Jomantas kartu su juo žaidė Alytaus Dzūkijoje ir ilgai kalbinėjo Collinsą atvykti į Mažeikius ir galų gale pavyko tos dėrybos. Matome, kad Chauncey Collinsas dabar atlieka tą tikrai žaidėjo tokį vaidmenį, nes neatranda savo visiškai žaidimo puolime, dar nėra pelnęs taškų, o tokiem žaidėjim kaip jam yra labai svarbu atsidaryti pradžioje rungtynių, kad pajaustų tą ritmą, kad įgauti greičiau tą karštą ranką. Ir reikia tikėtis, kad antroje rungtynių dalyje, ar net dabar, tai dar jam pavyks užkurti. Taip, pamenu Collinsas ir kai žaidė Dzūkijoje, būdavo rungtynių, kad viską pramesdavo iš toli. Pataikymas priklauso nuo pirmų metimų. Ir pažeista vidurio linijos taisyklė. Eilinė Mažeikiškių klaida, prabėgo pusę kėlinio. Uteniškiai priekyje 8 taškais, o Utenoje eilinė vandens pertraukėlė. (33-25) ir štai kokie vyrai pasirodys aikštėje. Pats Artūras Jomantas dar nebaigia karjeros, šis veteranas dar turi smarvės ir pažiūrėsim, kaip jis atrodys aikštėje. Puikios nuotaikos Artūras žengia į aikštę. Žinome, kaip jis gali puikiai pacentruoti, kaip gerai skirsto perdavimus. Ir atrodo ir svorio numetęs Artūras Jomantas, jeigu lygytume tais laikais, kai atstovavo Alytaus Dzūkijai. Pažiūrėsim, kiek jis dar galės duoti naudos Mažeikių ekipai. Na, jis vienas klubo vadovų. Galbūt kiti žaidėjai norės įsteigti ir dairysis tik į Artūrą Jomantą, maitins jį kamuolį. Pažiūrėsim, kaipgi čia bus. Aivi. Žingsniai. Tiksliai užfiksuoti žingsniai dabar Skučiui Smitui. Kad kėlė atraminę koją. Individualiai labai stiprus žaidėjas ir jis jau yra pelnęs 9 taškus, rezultatyviausias Utenos komandos žaidėjas, o Mažeikių klubui Giedrius Staniulis surinko 10. Labai įdomu matyti, kad Jomantas žaidžia centro poziciją, nors turi ir Suomį, kuris galėtų tai daryti, bet manau, kad Jomanto patirtis yra daugiau negu ūgis. Taip. Briunkė išvestas laisvas ir pataiko čia Uteniškių. Gynybos klaida, nevalia palikti nedengiamo šio vokiečio tritaškio linijos. Štai kaip viskas prasidėjo nuo skerso gero Paliukėno perdavimo ir subirėjo. Štai šeimininkų gynyba. Kaip matėme, kad atakavo Skučius Smitas Chauncey, tai dabar gali Paliukėnas lygiai tą patį daryti su Skučiu Smitu. Tai tą ir matėme, kad centruoja, ieško pagalbų, numeta.
svarbu pataikyti. 4 minutės 10 ilgosios pertraukos. Ir ką dabar galim sakyti, gana trapi uteniškių persvara. Tikrai kur kas brandžiau, kokybiškiau žaidžia Mažeikiškiai antrajame ketvirtyje. Užmina Ernestas Sederevičius šoninė linija. Rodo Gyvydas Gedvilas. Nelaimė ištiko Utenos komandos žaidėją. Tokioj dabar blogoj situacijoj Utenos komanda yra ir jie prarado savim pasitikėjimą, neatranda tokio žaidimo ir tokios klaidos tikrai dar labiau jos skandina, bet kol kas rezultatas dar yra palankus, tai turi laiko taisytis. Paliukėnas. Briunkiai numeta kamuolį. Vėl ėmėsi iniciatyvos vokietis. Šį kartą meta pro šalį. Iš toli. Aibi. Akimirką laisvas meta ir pataiko. Jomantas nuo jo atsitraukė. Tuo pasinaudojo legionierius. Iš išvaizdos kažkiek primena man Butterfieldą. Šiek tiek, taip. Hoffmanas. Gražus, techniškas metimas. Šiek tiek atšokus atgal. 35-30. Smithas, čia vienas žaidė. Į žaidėjų krūvą pataikė. Tris minutės 16 lieka, reikia dar pavalyti aikštę. Matome ir Mažeikiai šiek tiek pakeitė savo gynybą. Dabar tą patį naudoja kaip ir Utena, tiesiog stumia į galinę ir duoda metimus dideliem. Tai ta rizika veikia, kol didelį nepataiko. Matysim, ar Ivanas gali, ar negali. Taip. Tęsiamos rungtynės, Hoffmanas su kamuoliu. Paliukėnas. Smithas prieš jį ginasi. Paliukėnas lenda pro galinę liniją. Branešo gera gynyba ir priverčia klysti. Paliukėną greita kontrataka ir pražanga. Nedaug trūko, kad būtų 2+1. Ir matome, koks greitas, mobilus aukštaūgis yra Ivanas Branešas. Bėga kaip gynėjas. Tikrai labai užtikrintai bėgo greitą puolimą, gavo perdavimą, pagavo lengvai. Dažniausia problema yra ta, kad duodant perdavimą centrui jisai sužingsniuoja, bet matom, Ivanas Branešas tikrai susikoncentravo, sudėliojo kojas, sudriblingavo ir net bandė užbaigti kairiąją ranką. Patyręs jau žaidėjas, 27 metai. Aš kiek nustebau, kad praėjusią sezoną žaidė tik Prancūzijos antroje lygoje. Paskutinius 2 metus ten žaidė. Prieš tai žaidė Rumunijoje ir tikrai turėjo labai solidžią statistiką. Daug komandų jo domėjosi, bet pasirinko tiesiog Prancūzijos antro lygį. Gal agentas nesudirbo, ką gali žinot. Artūras Jomantas. Taigi nepavyko Utenos komandai dar labiau pabėgti nuo varžovų antrajame kėlinyje. Ir čia iššūkis bus epizodo peržiūra. 36-30, 2:46 iki ilgosios pertraukos. Matysime, taip, Kostičius paprašė peržiūros. Ir pamatysime šitą situaciją ir mes. Žiūri ir arbitrai. To taško nelengva pasakyti, nuo kurio žaidėjo kamuolys paliko aikštę. Žiūrime dar kartą. Na, kol pauzė, pasakysiu, kad Vilniuje vyksta dar vienas BCF LKL mačas. Vilniaus Rytas žaidžia prieš Pasvalio Pieno žvaigždės. Jeigu nenorite išgirsti rezultato, patilinkite savo televizorių ir kitų imtuvų garsą. Ir pasakysiu, kad vyksta trečiasis kėlinys. Ir Pasvalio komanda priešinasi Rytui, Vilniečiai pirmauja.
bet netriuškina varžovų 64-52. Tikrai nelengva nuspręsti teisėjams, ypač tą akimirką, tai būnant žaidėjų visada matai vieną, bet teisėjai mato kitą, treneriai mato dar kitą. Tai noriu atsiprašyti visų savo teisėjų, ant kurių esu pykęs ir rėkęs, bet jų darbas tikrai nėra lengvas. Tai... Bet tu buvai tikrai vienas ramiausių, džentelmeniškiausių krepšininkų. Būt nesi gavęs daug techninių pražangų per karjerą. Nežinau, kažkodėl man su teisėjai sunkiausia ir buvo susitarti. Vienos komandai atitenka kamuolys, tai labai pradžiugina Club Casino Juventus sirgalius. Atkuto aistruoliai, kelia didžiulį triukšmą. Antrasis kėlinys nelengvai klostosi šeimininkams. Smitas su kamuoliu. Matome, kur Jomantas atsitraukęs, jisai stengiasi padėti visiems ir leidžia mesti Ivanui. Tai labai įdomi gynyba. Oi, kokį metimą pataiko dabar. Diniškiai 38-30. Atrodo, Brėjus Aivitė buvo. Jomantas centruoja, nugarą į krepšį. Olensas, 3 taškai. Taip, Suomis pavojingas prie 3-taškio linijos. Jie žaidė Suomijos rinktinėje, tiesa, ne pagrindinėme 12-uke, bet FIBA langose dalyvavo. Pernai žaidė ir FIBA Europos taurės turnyre. Sederevičius netaikliai meta iš toli. Kaip tik teko prieš jį žaisti pernai metais FIBA taurėje, tai tikrai paliko neblogą įspūdį. Irgi mobilus, labai minkštą metimuką turintis žaidėjas, tai tikėkime, kad atras save puikiai Mažeikių komandoje. Taip, gal kiek trūksta masės, nelabai Dolensas mėgsta kontaktinio krepšinio, bet labai mėgsta trintis prie 3-taškio linijos. Nėra kažkoks labai užtikrintas ir kamuolių kovotojas, bet su ūgiu kartais tiesiog įkrenta kamuoliai. Jomantas vėl nugarai ateina į pagalbą prieš Vranešą. Na, įdomus epizodas. Vranešui reikėjo pagalbos prieš Jomantą. Vadinasi, Utenos komanda labai pagarbiai vertina Mažeikių klubo veteraną. 38-35, kuo toliau, tuo įdomiau vandens pertraukėlė. Pagarba Mažeikių komandai, kuri baigia pasivyti varžovus. Juvės koks 2-taškių taiklumą. Komandos vienodai maždaug meta ir 2-taškių ir 3-taškių. Mažeikiškiai netgi dažniau kovoja iš toli, pagerino kovą dėl kamuolių svečiai. Jums pasakysiu, nepabėkit per ilgą pertrauką, bus Rimi studija ir joje sužinosite itin aktualią informaciją. Jei suprantat krepšinį, sužinosite, kaip galite laimėti net 10 000 eurų. Smitas suklaidino Paliukėną ir 3 taškai. Ernestas Sederevičius. Labai treneriam gerai, kai tokie žaidėjai nuo suolo, kurie įneša energijos, dar pataiko savo metimus, tai tikrai prideda ir emociškai, ir taškų prasme. Tai tokie žaidėjai labai svarbus. Matome, kad Artūras Jomantas tikrai paįvairino puolimą
su bandymu savo centruoti, gal ne kiek pats užbaigti tas atakas, bet tie perdavimai, matymas aikštės tikrai prideda Mažeikiam įvairovės puolime. Keista, kad Vranišui atėjo komandos draugas į pagalbą gintis prieš Jomantą. Mane šiek tiek nustebino. Dienos klubo talismanas. Paskutinė antrojo kėlinio minutė prasidėjo 41-35. Kamuolio Uteniškiai vėl Sederevičius. Šį kartą pritrūko tikslumo. Rodo derinį atvirai Chauncey Collinsas. Kaip matome, Mažeikių komandoje beveik visi pradiniai išsidėstymas pradinis yra tas pats. Persivaro į žaidėjas, išbėga iš galinės per kažkurią pusę gynėjas ir tada bandymas centruoti. Taip, Jomantas atliko gerą perdavimą, bet Andris Meisteris mina liniją. Nesiseka Latvijai, nėra pelnės netaškų ir Collinsas taip pat toliau be taškų. Labai norėtųsi, kad jie antroje rungtynių dalyje atsidarytų savo sąskaitas ir manau, kad žaidimas dar labiau palygėtų. Vranišas Mitui. Kraštą ir iš viršaus. Vau, kokia ataka. Įspūdingas Sederevičiaus šuolis. Kaip pakilo Ernestas, niekas jo netitvėrė nuo krepšio. 8 papildomi taškai iš jo. Pasigrožėkime dar kartą. Taip, čia jau netitvėrė jo mažeikiškiai, šiurkšti gynybos klaida. 43-35. Kiek padidino atotrūkį antrojo kėlinio pabaigoje. Uniclub Casino Juventus turi 8 taškų persvarą. Matote komandinę statistiką. Labai pagerino kovą dėl kamuolių mažeikiškiai antrajame ketvirtyje. Netrukus trumpas interviu, niekur nepabėkite, o po to Rimi studija su Šarūnu. Taigi komandos dažnai klysta, labai dažnai meta tritaškius, meta gana prastai. 4 iš 17 pataikė svečiai, 5 iš 14 šeimininkai. Ir dar toks kontrastas iš baudos aikštelės. Mažeikių komanda pelnė 20 taškų, Uteniškiai įmetė tik 10. Ką dar įdomaus pastebėjai, Šarūnai? Įdomiausias dalykas, kad Mažeikių komanda metė tik 3 baudos metimus ir pataikė 1. Tuo tarpu Utenos net 10. Tai tikrai nemažas skirtumas ir manau, kad reikės žaisti tiesiog aštriau ir bandyti provokuoti pražangas. Fiksuota pirmoji pražanga. Gerai, 8 taškų persvara negarantuoja ramaus gyvenimo Uniclub Casino Juventus žaidėjams. Pražanga Chauncey Collinsui, kuris į žaidimo prametė visus 4 kartus. Surinko tik 2 naudingumo balus, jis atliko 5 rezultatyvius perdavimus, bet jam kol kas labai nekrenta metimai. Su kamuoliu išlieka Uteniškiai, Skučas. Dolensa bando centruoti, Suomis išmuša kamuolį patyrusiam Utenos komandos puolėjai. Staniulis. Dolensas žaidžia kaip sunkusis kraštas, netikslus Paliukėno perdavimas, kiek pasiseka mažeikiškiams, kad jie išsaugo kamuolį ir Kajus Briunkė smeigia dar vieną tritaškį. 4 pataikytas tritaškis metimas. Šį sezoną tikrai matome daug žaidėjų pataikančių net po 7 tritaškius jau sezono starte. Tai labai įdomu matyti bus. Galbūt bus kažkokie rekordai pakartoti. Taip, matome, kaip emocingai Dolensas reaguoja įvykius aikštėje, labai užsivedęs Suomis. Paliukėnas atlieka žaidėjo pareigas. Veržėsi vienas iki galo ir prasiveržė pro varžovą. Aivi į stiprią dešinę pusę. Amerikietis praleido Paliukėnas, silpna legionieriaus gynyba toje situacijoje. Tokio agresyvaus puolime Paliukėno nesu matęs. Akivaizdus Marius Kiltinavičiaus nurodymą žaisti aštriai ir veržliai Martynui Paliukėnui.
Dažniausiai taip nutinka, kai žaidėjas grįžta, žaidžia prieš savo buvusią komandą. Tada tu nori parodyti fanam, nori parodyti treneriam, vadovybei, kad tu buvai vertas galbūt likti. Aivis sunkiai keliasi nuo parketo. Išjungė Staniulis varžovų legionierių. Manau, tikrai netyčinis epizodas, žaidybinė situacija. Marius Kiltinavičius čia. Ir dabar jau Chauncey Collinsas perima estafetę iš Dolenso. Pasidarbuoja Šepečiu. 43-40 jau alsuoja varžovams į nugarą mažeikiškiai, kurie antrąjį kėlinį laimėjo 22-17. Pranešas prieš šį dvigubą gynybą. Mitas iš toli, Padrika ataka. Idealiai apsigynė mažeikių krepšininkai ir Chauncey Collinsas su kamuoliu. Tikrai mažeikiai pradėjo su kita energija šį kėlinį ir jau pirmauja 5-0 būtent tik kėlinį. Tai tikrai bus įdomu, kad rezultatas nedidėja, bet jisai lyginasi. Taip, kuo daugiau intrigos, to įdomiau neutraliems žiūrovams ir aišku, to mums smagiau komentuoti. Artūras Jomantas nešykšti patarimų Marijui Kiltinavičiui, negi gaila. Sukaupęs milžinišką patirtį Artūras. Collinsas Staniuliui, prieš jį Skučas. Ir ne, jau Staniuliui reikėjo turbūt pačiam atakuoti, kad ir per Skučio rankas, kai Skučio žemesnis, neįvertina situacijos patyręs vidurio puolėjas, baigėsi atakai skirtas laikas. Artūras Jomantas, jisai galbūt mažiau patirties turi kaip treneris, bet jis kaip žaidėjas jaučia geriau ritmą ir žino, kur padėti tiek Kiltinavičiui lengviau, tiek jam pačiam smagiau, būnant ne aikštėje, padėti komandos draugam. Visada, ir intelektu aikštėje išsiskyrė Jomantas, gal ateityje dirbs ir treneriu. Žygis Skučas susidūrė su Chauncey Collinsu ir vėl reikia valyti aikštę. Karšta šiandien Utenos arenoje. Taip, 5-0 kėlinio rezultatas Mažeikių ekipos naudai. 2 minutės prabėgo trečiajame ketvirtyje. Wolfas Engelman pristato šią transliaciją. Smithas pamato atsidengusi Skučą ir taškų nėra. Taigi ties Skuču tikrai gali rizikuoti. Manau, mažeikiškiai gal ir sąmoningai paliko nedengiamą Skučą. Paliukėnas iki galo. Nu šiandien tiesiog nerėsi iš kailio Martynas Paliukėnas. Matome, koks Oliveris Kostičius yra piktas, nes yra kėlinys žaidžiamas ne jų naudai ir galima buvo sustabdyti tiesiog greitą ataką. Viena pražanga, bet to nepadarė. Aivi klysta, dabar tikrai turbūt Kostičius prašys pertraukėlės. Paliukėnas ir Mažeikių komanda įsiveržė į priekį. Svečiai buvo priekyje labai trumpai 2 taškais pirmoje mačo pusėje. 44-43 priekyje mažeikiškiai. Ir Oliveris Kostičius sustabdė rungtynių laikrodį. Devyni 9-0 kėlinį laimė Mažeikių ekipa.
Ir štai, kai jau 4 kamuoliais atkovojo daugiau už varžovus, nors pirmajame kėlinyje po lenta, kurį laiką visiškai dominavo uteniškiai, kaip manai, kasgi nutiko aikštės šeimininkams? Tiesiog visada yra akcentuojamas trečias kėlinys, jų startas, ir tai yra viena svarbiausių rungtynių dalių. Bet Utena kažkiek išsimušė iš Mažeikių pakitusios gynybos ir patys dabar neatranda to žaidimo. Matėme kelis laisvus metimus, jie nesukrito. Tai, kas lygiai įvyko Mažeikiam. Tai dabar ir gavosi, kad išsilygino tiesiog žaidimas dėl to, kad nepataikė savo metimų ir neatranda savo kelių po krepšiu. Pažiūrėsim, kaip keisis vienos ekipos žaidimas po minutės pertraukėlės. Netgi Collinsas stengiasi labai aktyviai gintis. Puikus perdavimas. Taškų nėra. Taškų nėra. Skučas atakavo. Ir dar 2 taškai. Kajus Briunkė prieš tai blokavė Skučio metimą. Ir rezultatyviai baigė ataką, kas tikrai solidžios rungtynės vokiečiui. Turbūt vienas įdomiausių pirkinių, nes šiandien žaidžia tikrai užtikrintai, meta metimus. Dvitaškis turbūt pats pirmas tik tai mestas, bet jisai irgi buvo užtikrintas. Toliau be taškų. Išgyvena taškų padą uteniškiai. 11-0. Ketvirtį. Collinsas iš toli. 3 taškai ir pražanga Aivi. Kas darosi Utenoje? Aktyvus Mažeikių klubo atsarginių žaidėjų suolas. Bando galbūt gerinti žaidimą keitimais. Oliveris Kostičius, Sederevičių ir Šaulį leidžia į aikštę. Taip, Aivi prasižengė. Ir Collinso tai yra tik pirmieji taškai. Tai gali pūsti amerikiečiai tikrai pasitikėjimo. Po tokio tritaškio su pražanga į gilę duobę krenta Uniclub Casino Juventus. Ypač startas 14-0, jisai tikrai yra palankus Mažeikiam, Collinsui reikalingas pataikytas metimas. Ką galime atkreipti dėmesį, galbūt Rūbinėje tikrai Mariaus Kiltinavičiaus kalba buvo užvedanti ir kažkokie patarimai. Gal ir Jomanto buvo kalba, ką gali žinoti? Gali būti, kad tikrai jie susitarė viens su kitu, tarpusavį pakalbėjo, nes komanda debiutuojanti, nors žaidėjai ir yra patyrę, bet vis tiek kažkokios reikia ir sėkmės ir žaidžia išvykui. Taip, ir galime akcentuoti, kad be Vaido Kariniausko Mažeikių komanda, kuris perėjo į Vilniaus Bulls ekipą, nes Kariniauskas buvo planuojamas kaip vienas komandos lyderių. Taigi matome ir be jo turi daug potencialo Mažeikiškiai. Bet tikrai matome Chauncey Collinso visiškai kitą darbą toje pačioje gynyboje. Jisai stengiasi, lenda iš visų užtvarų, tikrai bando šnekėti. Pakitęs veidas visiškai, tiek puolime, tiek gynyboje. Nieko doro vėl nesusikūrė uteniškiai, tiesa išsaugos kamuolį savo rankose. 15-0 pritilusi Utenos arena, sunku patikėti. Taip varžovus į knockdowną siunčia Mažeikių komanda. Smithas. Nelengvas metimas, kairė ranka pataiko Branešas iš baudos aikštelės. Tai pirmieji uteniškių taškai. 4 minutės, beveik 10 sekundžių be taškų buvo Oliverio Kostičiaus auklėtiniai. Skučiui pražanga. Šypsosi Dolinsas. Antrą kartą prasižengė Žygimantas Skučas. Šiandien sukrapštės tik 2 taškelius. Bet jisai dirba savo juodą darbelį, tai nieko naujo. Koks aukštas pick and rollas. Kajus Briunkė, dar 3 taškai. Wow. 5. tritaškas jau pataikytas vien jo. Ir tikrai matome iš Mažeikių kūno kalbų, kad tai komanda pradėjo šnekėti, tarpusai bendrauti, patarinėti. Tai tokie dalykai, aišku, ateina, kai komandai gerai sekasi, bet svarbu, kad trečiam kėlinyje nesulūžo, o kaip tik pakilo į tą šturmą. Tai labai radikaliai pagerino gynybą svečiai. Visi krepšininkai įdeda daug pastangų, laiku padeda vienas kitam, kai reikia. Kajus Briunkė pajuto dabar metimą, gali įmesti ir per rankas, galbūt ir iš 8 ar 9 metrų.
Tikrai aukštas žaidėjas, gauna metą, jeigu tu pataikai, tai čia, nežinau, kiekvienam gynėjui yra svajonė turėti tokį metiką. Ir sunku pasiekti į 2,6 m. Ir labai jaunas, 22 metų, itin talentingas, perspektyvus krepšininkas. Tikiu, kad gali praverti ir Vokietijos vyrų rinktinės duris, po kurio laiko nepataiko Skučas. Ir Jomantas ima kamuolį. Kolinsas. Na, Šauliui bus sunku gintis prieš greitesnį Kolinsą. Taip, kiaurai eina Kolinsą. Kaip prastovinti pro Šaulį. Štai Jomantas iškiša Dolensui perdavimą ir kamuolys įstringa tarp lanko ir lentos. Jomantui kiek išsprūdo kamuolys, bet gerą išeitį surado veteranas. Tikrai Kolinsas labai gerai nuskaitė situaciją, perdavė laiku ir tiksliai Jomantui. Tiesiog gaila, kad jisai nepagavo, nebuvo pasiruošęs. Bet prastas, manau, uteniškių sprendimas Šauliui duoti gintis prieš Kolinsą. Kolinsas gauna gerą užtvarą, nesikeičia ginamaisiais uteniškiai ir Suomis baudžia varžovus. Mažeikiai turi +9. Tikrai labai gražus buvo išbėgimas iš po užtvaros, kaip gynėjas metikas. Susistatė puikiai kojas ir atliko savo mėgstamą metimą. Labai mobilus aukštaūgis Šaulys. Neblogas metikas, nepataiko, gavęs gerą progą. Liukėnas atsisuka į Kiltinavičių, parodo, kai reikia atlikti derinį. Ir vienas veržiasi, pritraukia prie savęs du žmonės, nusimeta Kolinsui. Ir Jomantas ima kamuolį, puikus perdavimas, nesiryžta atakuoti Paliukėnas prieš Vranešą. Paliukėnas, koks startinis greitis, fantastiškas pirmas žingsnis, sprogstamasis greitis. Labai kovingas žaidėjas ir labai didelį norą rodantis. Dažniausiai tai buvo vertinamas kaip geras gynėjas ir tikrai superinis talentas gynyboje, bet matome, kad jo tas didelis noras ir dabar vaikšto susiėmęs už kojų, pervargęs ir jisai, bet tai ne jo rolė žaisti puolime tiek daug atakų. Skučas čia Kolinsui atliko perdavimą. Liukėnas stabdo arklius. Neskuba, nes jau yra pervargęs. Taip, neforsuoja, reikia atgauti kvapą, pabumsėti kamuolį. Kolinso užtvara, Praneša atakuoja, taip, nuovargis, čia jau nuovargis. Tikrai linksta kojas, manau, reikia keitimo Martynui Paliukėnui. Taip, keičia jį dabar Marius Kiltinavičius, atidavė labai daug jėgų, sužaidė super intensyvę atkarpą Utenoje, vandens pertraukėlė. Tokiu rezultatu kėlinį laimi Mažeikiškiai. Čia ir rungtynių šeima jūsų ekranuose. Nepristato Antėja, nepraranda vilties. Utenos klubo sirgaliai, kad jų numylėtiniai gali grįžti į rungtynes. Rekordinė Mažeikiškių persvara, dviženklis pranašumas, 11 taškų. Fantastinį trečią kėlinį žaidžia basket Delamout ir kokias tragiškai ilgosios pertraukos atrodo Utenos ekipa. Jiem tikrai reikia kažką keisti, nes dabar yra išsimušę iš savo vėžių, neatranda metimų ir pelnyti tik 3 taškai. Blokas! Dolenco blokas Vranešui, Kuratas nori 2 taškų. Teisėjai viską matė, kamuolys dar nesileido į krepšį.
Kolinsas nugalėjo Briunkį atlikti perdavimą. Bandė pick and popą sužaisti mažeikiškiai. Briunkė. Sudėtingas metimas, šalia buvo Valinskas. Ir Jomantas kovoja iki galo. Kamuolys atitenka Utenos klubui. O čia ir yra pavyzdys jauniems žaidėjams. Teisėjų nuomonė nesileido dar kamuolys į krepšį. Pratęsiant dėl Artūro Jomanto, tai tikrai yra pavyzdys. Jisai galbūt neatspindi kažkokiais statistiniais rodikliais, bet jo tas noras, lipimas ant lentos yra tikrai pavyzdys jauniem ir mažiau patyrusiem žaidėjim. Taiklus Mariaus Valinsko metimas po driblingo. Taip, Artūras ir rimtas Bachūras. Turiu menį Jomantą. Kolinsas vienas. Atmeta kamuolį atgal. Dolinsas Jomantui. Prieš Vranešą. Nugarai krepšį. Pastumdo Vranešą. Jomantas ir pelno taškus ir pralinksmina Vaidą Kariniauską ir jo draugus. Greičio nelikė, bet patirtis visiškai kita. Taip. Ir pražanga puolime. Tikrai įdomu stebėti, kaip Mažeikių kūno kalba pasikeitė būnant pirmoje rungtynių dalyje ir dabar. Man labai įdomu būtų išgirsti, ką pasakė Marius Kiltinavičius savo ilgos pertraukos metu. Žinom, Kiltinavičius moka būti ir labai piktas, labai emocingas. O, taip, Vranešas rankomis nustumė varžovą. Dolinsas Paliukėnui. Kryžminė užtvara Jomantui. Iš priekio bando išeiti varžovas. Jomantas. Ne. Čia jau kiek persistengė Artūras. Kamuolys net neliečia lanko. Beniušis pasigynė labai patikimai. Matome, Mažeikiai tiesiog padidino pagalbų kiekį. Jie tiesiog visi šalia kamulio ir neleidžia lengvai veržtis, ko nebuvo pirmoje rungtynių dalyje. Jie viens į kitą traukiasi ir neleidžia tokių lengvų perdavimų, kaip buvo prieš tai. Artūrui Jomantui pražanga. Jau išnaudotas komandinių pražangų limitas ir ta pražanga siunčia Marių Valinską prie baudų metimų linijos. Valinskas yra pelnęs tik 2 taškus. Skučas 3, Beniušis 2, jų taškų labai trūksta vienos komandai. Šaulio sąskaita 3 taškeliai, Tayloro vos 2. 5 taškus šiame kėlinyje išstenėjo Utenos krepšininkai. Valinskas neatliko ir nei vieno rezultatyvaus perdavimo ir baudų nepataiko. Rodo gal nekokią psichologinę gynėjo būseną. Tikrai vienas stabilesnių baudų metikų, bet matome, kad tikrai Utenos komanda yra labai išsimušusi savo vėžių ir nesugeba įmesti paprastų metimų, bet šiame kėlinyje tiesiog ir negauna ir paprastų metimų. Mažeikiai labai gerai jos atkerta nuo visų derinių. Oi, Valinskas pastūmė Paliukėną. Teisėjo nuomonė buvo žaidybinis epizodas. Jomantas tritaškį meta. Tu turbūt juokauji, Artūrai. Nors ir buvo laisvas, žinome, šypsosi Jomantas per visą karjerą. Jie buvo silpnybė, aišku, tolimas metimas, pabandė laimę. Na, gali sau leisti vienas klubo vadovų, niekas jo nenubaudžia. Artūras galėjo tokį metimą pataikyti, mesti tiksliau, kai žaidžiau Žalgirėje, bet jis pataikė nuo lentos iš 10 metrų ir mes netapėme čempionais. Tai buvo toks... Kur buvo tokie metimai, kai reikėjo, dabar jau matome toli nuo tikslo. Na, galima kartą. Na, kita vertus buvo visiškai laisvas Jomantas, taigi negalima jo smerkti. Tai yra visiškai taktinis sprendimas ir jeigu žaidėjas laisvas, tu turi duoti jam mesti. Siderevičius aštrina žaidimą, dirba pražangą. Taip, Jomantui jau sunku suspėti, kai reikia, tarkim, pasikeisti ginamaisiais, kai lieka su varžovo antrosios linijos žaidėjais. Prasidėjo paskutinė, trečiojo kėlinio minutė. Tikrai labai viskas pasikeitė nuo pirmosios rungtynių dalies ir dabar tas
24-5 žaidžiant Mažeikiam išvykoje debiutinės rungtynės, tai tikrai labai geras rezultatas. Ir manau, kad jie dar turi surasti tą ryšį tarpusavį ir tikrai ateityje bus dar įdomiau. Plus jie neturi dar ir tikrojo žaidėjo, tai manau, kad dar ir jisai pridės savo minčių ir savo sugebėjimų. Pažiūrėjau, šiandien nepakilo nuo suolo, matėme Skersį ir Matulį, tikrai turbūt negali patikėti to, ką mato aikštėje, kokį vaizdą trečiajame kėlinyje. Metamos baudos, Nestas Sederevičius. Kai kurių teniškių gerbėjų nelabai domina, kas vyksta aikštėje. Taip, transliacijos režisierius sakė, tai aktyvi gerbėja, tik tai gal akimirką nuleido rankas į telefoną. Liukėnas labai arti ginasi Valinskas, kuris tikrai patikimai gana ginasi 1-1. Dolinsas prieš žemesnį Sederevičių. Perdamas Dolinsui. Jomantas. Veržiasi Jomantas. Ir uždirba pražangą. Nors buvo nedengiamas, nemetė iš vidutinio nuotolio ir brovėsi prie krepšio. Dolinsas neturėdamas didelę tikrai ūgio persvarą, jis nežaidžia iki galo. Ieško kur nusimesti. Tai manau, jeigu dar kažkiek pagerint savo šitą aspektą, tai bus dar įdomesnis žaidėjas. Taip, Dolinsui trūksta įgūdžių žaidimo nugarą į krepšį. Ir matėme, kaip gudriai žaidė Jomantas, žaidė į kūną, į varžovą sąmoningai trenkėsi, tai yra į Sederevičių ir pastarasis neteisus. Ir Artūras Jomantas prie baudų metimų linijos. Mažeikiškis bando pelnyti trečiąjį tašką, tą jis ir daro. Tokios pauzės labai naudingos. Jomantui galima tik tiek atsipūsti. Visai Mažeikių komandai naudingos, nes ir Martynas Paliukėnas grįžo į aikštę. Tai kiekvienas toks momentas, matome, kokią energiją jisai duoda. Kažkiek kvailas sprendimas galbūt prasižengti, kai tu tiesiog kovoji, bet čia tas didelis noras, kovotojo širdis ir jinai jau tiesiog iš jos neišims. Manau, kad viską gerai darė Paliukėnas. Bandė tiesiog atkovoti kamuoliais. Šiandien tiesiog, minėjau, nerėsi iš kailio. Galbūt nori, kad gailėtųsi Utenos komandos vadovai, kad šio krepšininko neliko Uniklub Kazino Juventus ekipoje. Taip kaip jisai šiandien žaidžia, tai tikrai puikus pavyzdys žaidėjo, kuris, sakau, yra vertinamas už gynybą, bet kai tu labai nori ir kai tu atsiduodi, ir tau ir krepšinio dievai padeda. Kaip ir Paliukėnas šiandien varžovams įkratė 14 taškų, daugiau surinko tik Briunkė 17. Štai toks metimas. Pakavo Keilebas Hafmanas. Netiksliai. Ironiškai šypsosi Artūras Jomantas. Trečioji jo pražanga. Aplodismentais jo pražanga pasitiko Utenos klubo aistruoliai. Taip, kiek stumtelėjo galbūt Šarūną Beniušį rankomis. Matome antrą iš eilės tokį pat sprendimą. Bandai kovoji, bet tai kainuoja tau baudų metimus į tavo krepšį. Utenos klubai net nereikia nieko organizuoti, jokios puolimo, jokios atakos. Tu tiesiog gauni pigius taškus. Po truputį artėja prie varžovų Utenos komanda. Dar prieš akį ketvirtasis kėlinys. Tikrai banguoja abiejų ekipų žaidimas. Tai natūralu sezono pradžia. Komandos dar nėra iki galo suderinusios stygų. Trūksta žaidėjų tarpusavio supratimo, tarpusavio darnesnių ryšių. Briunkė keičia Jomantą. Lieka 20 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Labai svarbu Mažeikiam, kad atsidarytų ir Andris Misteris, nes jisai yra vienas pagrindinių žaidėjų, žaidžia didžiąją rungtynių dalį, tai jo atsidarimas įneštų dar daugiau komandai. Ohoho! Keilebas Hafmanas vienas prieš visą varžovų gynybą, kairė ranka ir varžovų rankų miškas siunčia kamuolį krepšį. Viskas atgal Sederevičiui, 3 taškai.
uždarė antrą kėlinį, uždarys ir trečią. Tai pakėlė nata, kėlinį baigė Sederevičius ir Utenos komanda, kuri turi 6 taškų deficitą. Sederevičius surinkęs 13 taškų, komandinė statistika. Komandos jau daug meta tritaškių, meta gana prastai ir 8 jau kamuoliais daugiau už varžovus yra atkovoja Mažeikiškiai. Marius Valinskas su kamuoliu. Perdavimas Beniušiui. Aivi. Vėl Valinskas. Naudojasi Beniušio užtvara, gera, kol kas Mažeikių gynyba, bet po krepšių laisvas lieka Beniušis ir atrodo prastai nusileidžia ant parketo ir tik nenykstelėjo kojas, tikėsimės, kad nieko rimto nenutiko. Kenčia skausmą, atrodo, Šarūnas Beniušis. Gal ir pakreipė pėdą, viskas rodo taip, ajajai. Ir rimtas nuostolis Utenos ekipai. Dar kartą. O, taip, Briunkiai užlipo ant kojas, nikstelėjo čiurną. Ir atrodo stipriai nikstelėjo, nesikelia nuo grindų Šarūnas Beniušis. Tikrai, šis mačas būtų yra baigtas. Aišku, galima šaldyti koją, bet tai nereikia rizikuoti žaidėjo sveikata. Ištiko nesėkmė, Briunkė čia tikrai nekalta žaidybinė situacija. Tikrai labai nemalonus epizodas pirmose rungtynėse, tokie dalykai tikrai nemalonus. Bet norim pasakyti, kad labai įdomiai sudėtį išrikiavo Oliveris Kostičius, nes išleido 3 pačius mažiausius savo žaidėjus. Ir dabar bus įdomu, koks Kiltinavičius bus atsakas, nes tikrai matome, kad gali ir Paliukėnas pacentruoti, ir Hoffmanas yra pakankamo ūgio. Tikrai išrikiavo tokią didesnę sudėtį prieš juos. Įdomu bus, kas iš to pasipelnys. Labai geras pastebėjimas ir atrodo Sederevičius žais 4 numerio pozicijoje. Bet aišku, tą jis daro labai retai, nepamenu tokio dalyko. Vranešas meta baudas. Antrąją pataiko Kuratas. Bando aktyvinti gynybą vėl Utenos Juventusas, nes tai, kas vyko pradžioje, jie per tą aktyvumą ir buvo priekyje. Dabar kažkiek žaidimas nurimo, tas palankiau Mažeikiams. Taip, 27-13, 3-4 laimėjo svečiai. Staniulis prieš Franešą laužė, ateina Aivi pagalba. Gera kol kas gynyba. Sudėtingas ir taiklus metimas aukštai pašokęs. Pelno taškus Keilebas Hoffmanas. Tikrai labai gražus metimas su žingsneliu atgal. Ir vėl matome išvestą visiškai iš savo vėžių. Marius neatranda deriniai, dar nėra antiek įsisąmoninti, kad tu galėtum kritinėse situacijoje juose lengvai skaityti. Mariaus Valinsko apmaudi klaida. Nerimsta Artūras Jomantas. Aktyvus ir ant suolo. Paliukėnas prieš Smitą. Paliukėnas vėl į dešinę, puikus perdė. Oi, Staniulis prameta biškai iš po krepšio. Čia labai gaila, apmaudi situacija, nes ir gynėjas padarė visiškai viską, kad išvesti savo didelį žmogų puikiam metimui, kas ir įvyko. Oi, koks greitas Hoffmanas, kaip raketa. Beveik nuo kranto, kaip greitai bėga su kamuoliu. Labai atletiškas žaidėjas. Smitas Vranešui. Čia persistengė Kajus Briunkė, bandė Aivi neleisti priimti kamuolio.
Ir kelia ranką į viršų vokietis. Prašo ir Mariaus Kiltinavičių. Ketvirtoji pražanga. Čia jau pasireiškia ir jaunystė, patirties toka, tikrai galėjo išvengti tos pražangos. Dabar turbūt sės ant suolo Kajus Briunkė. Ir tikrai labai svarbus žaidėjas. Tai apmaudi pražanga, nors komandinė tik antra, bet asmeninė ketvirta. Tai tu negali išsimti taip anksti savęs iš žaidimo. Treneris pabijo, dėl to jį keičia anksčiau laiko. Sederevičius Branišui. Branišo užtvaras Mitui. Nors atgal Valinskui, klausauto situacija. Valinskas po driblingo. Tai jo metimai, jo duona iš vidutinio nuotolio po driblingo. Kamuolys krepšyje. Visiška Mariaus vizitinė kortelė. Vidutinis metimas. Paliukėnas. Kaip Pulius. Martynas Paliukėnas išvydęs raudoną spalvą, raudoną skraistę. Braunasi prie krepšio beveik visada į dešinę pusę ir dažnai paleidžia į varžovą į stiprią ranką. Jis tikrai labai staigus. Labai staigus ir stiprus. Tu negali jo tiesiog nusistumti ar užblokuoti. Jisai eina galingai, eina noriai ir tai dažnai jam padeda. Žingsniuoja Dolensas. Laiko dar labai daug, beveik 8 minutės, skirtumas 8 taškai. Sederevičius 3 taškai ir čia nesusipratimas gynyboje, labai karštas čia Ernestas Sederevičius. 16 taškas, sakyčiau, žaidžia vienas geriausių karjeros rungtynių, bet Seif LKL čempionate. Paliukėnui gal ir šiek tiek reiktų nuleisti gazą, nes kartais ir pamiršta komandos draugus. Vienas bando versti kalnus, vienas žaisti prieš visą varžovų gynybą. Pražanga ir vandens pertraukėlė vėl Utenos arenoje. Martynas Paliukėnas čia ką tik užsidirbo 4 pražangą, priverstinis keitimas, dabar be Paliukėno ir be Briunkės Mažeikiškiai. Tikrai rizikinga. Migis Milašius, gal prezidentas, puikios nuotaikos. Kas įdomiausia, Utenos komanda daugiausiai kartų prasižengė yra Sederevičius ir Sučas po 2 kartus tik tai. Jie neturi tokių problemų kaip Mažeikiai. Ką mes galime pastebėti, kad Mažeikiai naudoja labai mažą rotaciją, o Utenos didelę. Pažiūrėsim, ar užteks jėgų, užteks sveikatos iki 4 kėlinio pabaigos svečių komandų žaidėjams. Aivi. Ir wow, 2+1 meistriškai išprovokavo pražangą ir pelnė 2 taškus legionierius. Keikėsi Staniulis, 4 pražanga ir dar vienam svarbiam Mažeikių klubo krepšininkui. Misteris aikštėje. Na, rizikuoja. Kiltinavičius, uteniškiai baigė pasivyti varžovus. Kaip tu elgtumėsi, aš gal rizikuočiau ir leisčiau kažką iš tų pagrindinių, kurie turi 4 pražangas. Tu gali prarasti iniciatyvą, nes jau ant kulnų lipa varžovai, bet visus 3 pagrindinius krepšininkus dabar ant suolo laiko Marius Kiltinavičius. Aš manau, kad 2 minutės dar rezultatas yra kažkiek teigiamas, dar jisai bando išrotuoti juos.
bet už minutės dviejų tikrai privalės tiesiog jos gražinti. Kad nebūtų per vėlu, nes gali psichologinę persvarą perimti Utenos krepšininkai. Visiškai slysta viskas iš kontrolė visa pamesta jau. Didėja triukšmo lygis Utenos arenoje. Kolinsas į dešinę, Valinskas jį praleidžia. Ir misteris šiandien šaudo tuščiais šoviniais. Tikrai ne jo diena. Mitas. Toks skersas perdavimas pamestas iš akiračio Marius Valinskas. Ir šia dovanėlė nepasinaudoja Utenos klubo gynėjas. Grafmanas. Kolinsui. Mitas neleidžia Kolinsui priimti kamuolį ir kaip meistriškai provokuoja pražangą Turas Jomantas. Martyno Gecevičiaus stiliumi nuleidžia kamuolį, kelia į viršų ir fiksuojamas taisyklių pažeidimas Vanui Pranešui. Taip, šito judesio meistrai yra Gecevičius ir Juškevičius. Čia jų duona. Hafmanas. Imitavo užtvarą Dolinsas, jos nestatė. Dabar Kolinsas per rankas aukštai pašokęs, netiksliai. Išsiderino Mažeikiškių žaidimas. Dabar juos išliko rimta krizė. Matome, Kiltinavičius po truputį grąžins savo žaidėjus. Gal kai kurių net nereikėjo keisti ir rizikuoti, nes prarasta iniciatyva yra. Ir vėl Valinskas nedegimas ir dabar jau baudžia varžovus Marius. Negali jis visko pramesti. Gal šiek tiek ir jėgų jau pradeda stigti Mažeikių krepšininkams. Jie vis vėluoja gynyboje. Utenos komanda po ilgos pertraukos įsiveržia į priekį. Ką ir matome, trijų gynėjų mažų žaidėjų energija yra prideda Utenoje visiškai kitą atmosferą tiek salėje, tiek žiūrovom. Tai ko reikia Utenai. Taigi pasiteisino Kostičiaus sprendimą žaisti žema sudėtimi ir su Pranešu, kuris ir mobilus vidurio puolėjas. Iš esmės faktiškai 4 gynėjais galima sakyti, nes Sederevičius ir antru numeriu, o dabar rungtyniauja kaip sunkusis puolėjas. Kaip pasiteisino šis sprendimas. Labai įdomi, tikrai. Matome, kad Mažeikiai irgi į tai reaguoja, nes aukščiausias žaidėjas Jomantas su Briunkė. Tai tikrai mažina savo sudėtį, nes turi atsakyti tą pačią energiją. 12-5 kėlinį laimi uteniškiai. Viskas atgal Sederevičiui. Pameta kamuolį Ernestas. Ir Martynas Paliukėnas. Svarbės minutės žaidžia Jomantas. Oi, Čansi, Kolinsas, koks neveikęs perdavimas. Pranešas bėga kaip gynėjas į greitą puolimą, nepataiko, Aivį ima kamuolį. Ir pražanga Čansi Kolinsui, moja ir techninė pražanga. Išnaudotas komandinių pražangų limitas, kiek galvą pametė Čansi Kolinsas. Techninė pražanga. Kolinsas, taip, viskas. Jo rungtynės baigtos. Prastos rungtynės, daug rezultatyvių perdavimų, labai daug netaiklių metimų, neteisingų sprendimų. Jau čia Kolinsas privalėjo išvengti šitos pražangos, pasidavė emocijoms, nors jau gana patyręs žaidėjas, kiek išmuštas iš pusiausvyros dabar ir eilinė vandens pertraukėlė Utenos arenoje.
komandinė statistika jūsų ekranuose. Abi komandos panašiai meta ir dvitaškius, ir tritaškius. 6 baudas metė Mažeikiškiai, 23 aikštės šeimininkai. Dažnai klysta abi ekipos. Beje, Ernestas Siderevičius žaidžia karjeros rungtynes. Pelnė 16 taškų. Ankstesnis jo geriausias rezultatas BCF LKL buvo 12 taškų. Ačiū ne bet kam, o Rokui Jamai Grajauskui, kuris man suteikė šią informaciją. Taip kaip komandos apsikeitė vaidmenimis, jau ketvirtajame kėlinyje matome visišką Oliverio Kostičiaus auklėtinių dominavimą. Antrasis metimas netaiklus. Nors krepšininkai priekyje 2 taškais, lieka iš esmės pusę kėlinio, tai Marius laiko. Su Jomantu žaidžia Mažeikiškiai, gal pats Jomantas taip nusprendė, sunku pasakyti, Zeno1 klubo vadovų. Štai Jomantas išmaudė, atrodė Vranišą ir prameta iš po krepšio veteranas. Susikūrė tikrai erdvės gerą metimą. Priekinės linijos žaidėjas Valinskas taikliai pramušė ledus ir Marius Valinskas atakuodamas iš toli. Gal reiktų Giedrių Staniulį leisti, Mariui Kiltinavičiui. Pirmoji pusė matėm, Marius Valinskas nepataikė savo patogių poros metimų, bet pataikė savo vizitinį, iš karto atrišo savo rankas ir komandai. Kad ir kiek gyrėm Jomantą, bet žaisti dabar lemiamas minutės, kai Staniulis ant suolo irgi įdomus sprendimas. Tikrai Jomantas gali žaisti trumpas atkarpas ir duoti daug naudos, bet ilgainiui tai gali atnešti ir nenaudos komandai. Bus matyti, ar Mariaus Kiltinavičiaus pasiteisins toks sprendimas. Bet ar Kiltinavičius turi teisę pakeisti Jomantą, vieną klubo vadovą? Čia klausimas. Manau, kad viskas galima ir manau, kad treneris tikrai turi valdžią savo rankose. Taip, mes šį kartą lengvai pajuokaujam. Staniulis pasirengęs žengti į aikštę. Gal kiek ir pavėluotas bus sprendimas. Vranišas ateina Dolinso pagalba, jo ir gera pagalba. Taškų nėra. Ir Jomantas ir demonstruoja savo driblingo sugebėjimus, persivaro kamuolį varžovų aikštės pusę. Jis kaip futbole libero, bet kuriai pozicijai žaidžia kur nori. Tikrai save kažkiek dabar jau išmušęs iš vėžių ir su teisėjais nori pakalbėti ir neatranda žaidimo. Tai tikrai labai geras sprendimas, manau, jam duoti kažkiek atsikvėpti. Lieka 3 minutės 16 sekundžių. Eimantas Kersis, klubo vadovas, irgi turi patarimų savo komandos žaidėjams. Visi patarinėja, kas netingi šį vakarą. Tikrai labai įdomios rungtynės, kad tokie kalneliai. Viena komanda atrodo žaidžia idealiai, tada pasikeičia, tada vėl. Ir dabar matome, kad vėl namų aikštės šeimininkai kažkiek yra prieki, bet dar nieks neaišku. Natūralu sezono pradžia, trūksta susižaidimo. Apmanas Donė leidžia tritaškio, mesti uteniškiai, keičiasi ginamaisiais, su Vranišu galima keistis ir Paliukėnui sprūsta kamuolys iš ranko, galbūt tai yra jau nuovargio ženklas. Tikrai nėra lengva žaisti tokias rungtynės, kai debiutas. Taip, ir Utenoje eilinė pertraukėlė.
rungtynių momentas, kurį pristato Orlen Lietuva. Čia įspūdingas Sederevičiaus skrydis. Na, kol dar pauzė, pasakysiu jums svarbią informaciją, kviečiame dalyvauti BCF LKL spėlionėje ir laimėti 10 000 eurų. Nukeliaukite į lkl.lt ir viršutinėme meniu rasite BCF LKL spėlionę. Ten eilės tvarka nuo 1 iki 12 vietų. Išrikiuokite visų lygos komandų numanomą galutinę rikiuotę. Spėkite būsimą reguliariaus sezono MVP ir laimėkite įspūdingą prizą. Utenos krepšininkai su kamuoliu neskuba. Smitas, Dolensas liko prie jo, susikeitė žmonėmis Mažeikiškiai. Vėl Valinskas išvestas laisvas. Marius Valinskas ilgą laiką viską metęs pro šalį, dabar drasko varžovų krepšio tinklelį. Ir tas jo metimas labai priartina prie pergalės aikštės šeimininkus. Hafmanas, gal logiškas sprendimas trumpinti atakas. Beveik normalus atrodė metimas, bet jis kamuolys skrieja pro šalį. Dabar jau niekur nereikia skubėti aikštės šeimininkams. Utena tikrai grįžo į tą savo žaidimą ir žaidžia iki ilgo, atranda tos vadinamus mismečius, kai įvedamas kamuolys dideliui, tada jisai numeta gynėjų ir Marius Valinskas puikiai tvarkosi, viską pataiko. Liukėnas vėl ties klaidos riba. Pavyko išsaugoti kamuolį. Šiame kėlinyje svečiai pelnė tik 5 taškus, o šeimininkai 20. Trečias kėlinys absoliučiai priešingas. Susinervinęs Marius Kiltinavičius. Taip didesnė rotacija naudojo Oliveris Kostičius. Kas įdomiausia, kad vienas iš projektuojamų lyderių Mažeikių tik dabar gali atsidaryti rungtynėse pirmaisiais taškais. Kai esi mažoje rotacijoje, tai yra labai didelė netektis. Taip nežaidė jaunieji šiandien Tadas Pacevičius, Elvinas Nabašas, Laurinas Andrijauskas. Nuo suolo nepakilo ir Tadas Pažėra 8 krepšininkais pasikliauja tik Marius Kiltinavičius, kai Oliveris Kostičius panaudojo 10 žaidėjų. Matome, Beniušis grįžta į aikštę. Na, tikrai labai smagu. Atrodė trauma gana rimta. Net nieko, galbūt buvo momentinis skausmas, išsivaikščiojo Šarūnas Beniušis. Tadas Pažėra. Toliau ant suolo. Tikrai labai gražus vaikinas, panašus į Haalandą. Takai bus vienas gražiausių lygoje. Vienas gražiausių tai tikrai. Valinskas. Aivi. Vienas žaidžia prieš Briunkę, pameta kamuolį. Paliukėnas traukia į priekį. Oi. Kiek per toli atsispyrė Martynas Paliukėnas. Aišku, kažkiek gal ir tai nuovargis jau pritrūko šuolio. Čia įvyksta visiška nelaimė, kai tu persivarai nuo kranto iki kranto ir gali užbaigti paprastai, bet čia ir nuovargis, ir tiesiog būtų patogiau jam turbūt buvę užsibaigti kairiąją ranką. Taip, 76. 69, lieka minutė 38 sekundės. Teisėjai pasitelkia vaizdo peržiūrą. Na, dar nelaidokime Mažeikių komandos, laiko dar yra, nors skirtumas 7 taškai. Trenerio iššūkis dėl užribio. Jūs galite pažiūrėti iš tos situacijos pakartojimą. Kuriokį žaidėjo kamuolys paliko aikštę, rankų miškas. Susidaro įspūdis, kad nuo vienos krepšininko, bet teisėjai, aišku, geriau vertins tą situaciją. Labai reiktų šito
kamulio Mažeikiam, norint dar pasivyti varžovus. 7 taškai, minutė 40. Reikia trumpinti atakas. Taip, su kamuliu bus svečiai. Pageidautina trumpa rezultatyvi ataka. Na, jeigu skirtumas sumažėtų iki 4 ir 5 taškų, dar ir nebūtina spausti bus varžovų nuo galinės linijos. Tas Matulis užuodžia pergalę. Paliukėnas grąžina kamuolį į žaidimą. Misteris Paliukėnui. Kolinso gera užtvara, 2 prieš 2, ideali ataka. 2 prieš 2 sužaista tobulai. Ką, dar beveik pusantros minutės Oliveris Kostičius dabar prašo pertraukėlės, Mažeikiškių viltis dar gyva. - 71 komandinė statistika jūsų ekranuose. Komandos metė beveik po 33 taškių. Ties gal kokybės trūksta šiose rungtynėse, bet matome labai atkaklį, neprognozuojama, be kompromisę kovą. Ir Utenoje intriga išlieka, ginklų nesudeda Mažeikių krepšininkai. Gal jie pritaikys asmeninį presingą, nes naudoti zoninį spaudimą galbūt rizikinga, nes dar minutė 30 galima ir tais būdais dar pasivyti varžovus. Ir kas įdomiausia, kad lieka 4 pozicijoje Ryanas Tayloras, kuris yra neturintis 2 metrų. Tai prieš presingą tokie dalykai yra tikrai labai svarbus. Taip logiškai samprotoja Oliveris Kostičius. Žema sudėtis, kur dauguma gerai varo kamuolį. Klysta Aivik. Perskaito jo sumanimą varžovai. Ir šansas svečiams. Valinskas prisiklijavęs prie Paliukėno. Nepavarkstantis Paliukėnas bando laužti Vranešas. Ir Aivi liečia Dolenso mestą kamuolį. Reikėjo šokdinti, manau, varžovą, kuris buvo labai arti. Suomis neįvertino situacijos. Norėjo greitai nuspręsti, bet tikrai tai buvo momentas, kai galėjo pasišordinti savo žaidėją ir bandyti veržtis. Smithas veržėsi ir išprovokuoja pražangą. Lieka tik 39 sekundės. Artėja prie pirmosios pergalės Utenos Uniklub nuo Juventus. Briunkė gauna 5-ąją pražangą, tikrai labai neblogos rungtynės, bet pražangos baigia anksčiau. Ir leidžia Staniulį. Iltinavičius galbūt tik prames antrą baudą. Smithas tam, kad pakovotų dėl kamulio galbūt, bet aišku, būtų labai logiška išleisti visus, nuo kurie gali pataikyti iš toli. Bet turbūt įleidžia dėl to, kad gal galvoja, reikės pakovoti dėl kamulio, bet yra Dolensas, nežinau, dabar Staniulį leis. Bet tikrai žiūrint į Mažeikių atsarginį suolelį, jiems dar trūksta 1-2 žaidėjų, kurie padidintų rotaciją, nes šiam momentui dabar matome, kad tikrai neturi ką išleisti. Nelabai taip, jaunimas sėdi ant suolo, galbūt ir kito pasirinkimo neturi Marius Kiltinavičius. Pataiko Smithas. +7 Utenos, lieka 39 sekundės, jau stebuklo reikia Mažeikių komandai. Vandens pertraukėlė.
Grįžtame į Uteną, +7 turi uteniškiai, labai arti pirmosios pergalės, bet Safe LKL, matome, komandos dažnai klydo. Kamuolius laimė Mažeikiškiai. Taigi, taip, nebent Artūrą Jomantą galėjo leisti Marius Kiltinavičius, įleido Giedrių Staniulių. Jomantas, kaip sakai, gali pataikyti nuo lentos tritaškį iš 10 metrų. Staniulis, nežinau, ar gyvenime yra metęs tritaškį. Įdomu bus pažiūrėti, ką paruošė Marius po minutinės pertraukėlės. Tikrai labai gražus derinys. Puikus derinys ir 3 taškai. Misteris tik dabar primena apie save. 5. Latvio taškas. Ir 78-74. Ir Pažėra meta į kovą. Kiltinavičius, nes reikia spausti varžovus. Sušalė, sustingęs ant suolo Tadas Pažėra. Gal perims kamuolį, kita vertus palsėjęs, kupinas jėgų. Na, manau, reikėjo zoninio presingo. Asmeninis presingas. Nežinau, ką manai. Dabar jau irgi nebėra kelio, gal nebegali bauduoti, turi apsiginti. Apsiginti nepavyksta. Aivė galbūt ir deda tašką šiame mače, klysta Pažėra, nelengva jam mestas į ugnį. Smitas prameta iš po krepšio, lieka 10-9, 8 sekundės. Hafas, Misteris netaikliai ir tai yra viskas. Labai atkaklios, galima sakyti, dramatiškos rungtynės. Baigsis Utenos Uniclub Casino Juventus krepšininkų pergalę. Na, pademonstravo charakterį Oliverio Kostičiaus auklėtiniai paskutinėme ketvirtyje. Tikrai galbūt pritruko didesnės rotacijos, pritruko papildomų jėgų Mažeikių krepšininkams, kurie irgi kovėsi pagirtinai ir metė labai rimtą iššūkį aikštės šeimininkams. Jiems buvo tikrai nelengva šiame mače. Tikrai trečiajam kėlinyje parodė, kad potencialo jie turi, tiesiog reikia pasistiprinti silpnasias vietas, pažiūrės video, išanalizuos ir manau, kad bus įdomi komanda. 81-74. Aidis Sirena, toks yra galutinis rezultatas, sveikinimai Utenos komandos sirgaliams. Na, Mažeikių fanai tikrai neturėtų liūdėti, garbingai šiandien kovėsi mažeikiškiai. Tikrai pademonstravę kartais visai neblogą krepšinį, ypač trečiajame kėlinyje. Ačiū tau, Šarūnai. Šarūnas Vasiliauskas debiutavo komentatorius kėdėje, tikrai debiutavo puikiai, sveikinimai tau.